jeigu RRT būtų kino žanras? Kas toks? Kino? Kino žanras. Koks jis būtų? Pa ką aš? Na, aš sakyčiau mokslinė fantastika. Technologinis trileris arba kokia nors politinė drama. Toks veiksmo filmas kartais su trilerio elementais. Visiška mokslinė fantastika. Sternas. Vaiduoklių gauti ar net siaubo filmus galim būt kurt mūsų toj kamerai beidai. Veiksmo toks filmas, bet šalia visą laiką turi būti ta tokia meilės linija. Romantika, komedija kartais būna turbūt gerai, kai kolegos susitinka. Miuziklas, nes labai daug skirtingų sričių susideda į vieną žanrą, kuris po to groja, kada su dramom, kada su komedijom, kada romantiškai, kada liūdnai, tai gal miuziklas. Komedijos. Darybos mūsų su baltarusiais. Kai mes pasidarėm labai stiprų įrankį, atvažiavom į Minską, pasirašėm planus, baltarusiai rodo savo planus, kai jie pradėjo bėgioti. Jie nuo mūsų slėpėsi, aš jų negalėdavau rasti. Tai čia buvo komedija. Sakyčiau, kad dokumentika. Veiksmo serialas su 25 serija jau eina čia. O viskas prasidėjo nuo Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo. Tada dar buvo tos tarybinės didelės mašinos sunkvežimiai, su kuriais buvo maksimalus greitis vos ne 75 km. Tai į Klaipėdą gan ilgai važiuodavo. Atsirado poreikis kažkaip tai valdyti ryšius, reguliuoti šitą sritį. 92-93 metais mus kalbino, mes tada dirbom radiofizikos katedroje Vilniaus universitete. Tada buvo gana sunkus laikai, baigėsi visos sutartys su Rusijos kariniu pramoniniu kompleksu. Radio gamykla gamino tos šilelius ir norėjo eksportuoti į Europą ir toliau tai kilo poreikis, kad jie atitiktų elektromagnetinių suderinamų reikalavimus. Pašto reguliavimo funkcija, galima sakyti, kad 2002 metais ryšių reguliavimo tarnyba atėjo, iš pradžių buvo įstatyminė bazė, bet iš esmės pasikeitimai visi ir didžioji transformacija vyko 2004 metais. 2006 metais vyriausybės nutarimu ryšių reguliavimo tarnybos kompiuterinių incidentų tyrimo padalinys CERTAS gavo nacionalinį statusą. Prasidėjo viskas nuo entuziastų grupelės, kurie manė, kad reikėtų pradėti kažkaip galvoti apie tai, kaip taikyti dirbtinį intelektą tarnyboje, nes visi apie tai kalba. Visiems tai yra svarbu, tačiau viskas peraugo į tai, kad gavom naują funkciją. RRT tapo skaitmeninių paslaugų koordinatorium 2004 metų birželio mėnesį. Ką tai reiškia, kad RRT, taip pat kaip ir kitos 27 ES skaitmeninių paslaugų koordinatorės, tapo atsakinga už skaitmeninių paslaugų akto priežiūrą ir vykdymą, reguliuojant didžiausias interneto platformas ir paieškos sistemas. Geležinkelių sektoriaus reguliavimas į RRT atėjo oficialiai. Tai buvo 2016 metai lapkričio 1 diena, kai įsigaliojo geležinkelių transporto kodekso pakeitimai. Reguliuotojas paskirtas būtent dėl to, kad prie tos infrastruktūros riboto išteklio, geležinkelių bėgių paprastai tariant, būtų prieiga suteikiama visiems lygi, nediskriminacinė ir tokiomis pačiomis sąlygomis. Iškės patalpos Algirdo gatvėje 27, ten dar ir bokštas stovėjo. Mūsų patalpos Panevėžyje, taip pat Kaune, Šiauliuose ir Klaipėdoje yra atiduodami valstybinei elektros ryšių inspekcijai ir po 4 darbuotojus pereina dirbti į tą tarnybą. Žmonių buvo nedaug, gal 30. Darbas prasideda 7 val. Ryte ir baigėsi 4 po pietų. Tarnyboje dirbo pažįstamas ir aš žinojau pakankamai daug, bet, sakykime taip, labiau iš tokios techninės pusės. Apie tarnybą praktiškai nežinojau nieko, kada atsiverčiau darbo skelbimus, tiesiog pasirodė įdomus pavadinimas. Putėlį žinojau, kad užsiema ryšių reguliavimu. Ryšius tuo metu supratau kaip mobilų ir fiksuotą ryšį, daugiau susijusi su elektroniniais ryšiais, bet kaip tai iš tikrųjų atrodo, visiškai nesuvokiau. Tai nelabai ką žinojau, nes mes kaip ir privačioj dirbom.
Tai buvo prieš 15 metų, nes tarnybai dirbu 15 metų, tai prieš tai absoliučiai nieko nebuvau nei girdėjus, nei mačius. Iš tikrųjų žinau tikrai mažai, vienintelį, ką žinau, kad tai yra skaitmeninių paslaugų koordinatorius, kadangi ir prieš tai dirbau su skaitmeninių paslaugų aktu Airijoje, tai labai norėjau tęsti savo karjerą, grįžus į Lietuvą. Realiai šiaip man buvo ganėtinai slapta, paslaptinga institucija. Tuo metu stovėjo didžiulės antenos. Žinojau, kad reguliuoja radio dažnius. Kolegės iš buhalterijos juokėsi, kad aš išmainiau darbą Vilniaus universitete į valstybės įmonę. Kokias didžiulės antenas ir nesupratau, ką jie čia veikia. Atėjau pats, tai buvo prieš 19 metų. Atėjau į darbą, parodė, kas, susipažinau su žmonėmis. Taip malonu prisiminti tas dienas. Mano darbo stalo stovėjo toks didelis mikrofilmų žiūrėtuvas, tokius cirkuliarus, kurie buvo tokiuose labai mažuose fišėse, mes vadiname, tokiuose slaiduose, ir būtent su tuo prietaisu aš galėjau įsidėti tą juostelę ir peržiūrėti visas aktualias Lietuvai, reiškia, dalis. Ir kalbino mus pereiti, sako, ne tik įrangą perimam, bet ir žmonės. Tai sako, ar sutiksi dirbti, tai mes dviese buvom. Tai mano kolega iškart sutiko, aš dar kažkaip abejojau, galvojau, nelabai ten ką pasiūlėm. Bet sutikau, galvojau, ką tai išeisiu. Pirmas įspūdis buvo, wow, kaip čia tylu. Ministerijos viceministras buvo atsivežęs iš ministerijos, iš Amerikos programą, amerikietišką programą, tokią MSAM, ir davė man ją išsinagrinėti. Tai Paklausė manęs, ar nėra baugu pradėti darbą tokioj dinamiškoj srity, kaip tinklų informacijos saugumas, ir dar su žymiai jaunesniais kolegomis, tai kažkaip nusišypsojau, sakau, kad ne. Buvo neįtikėtina ir beprotiška tais laikais. Į vieną vietą buvo konkursas 25 į vieną vietą. Čia pavyko laimėti, taip ir likau. Wow yra ekspertiškumas ir wow yra augimas ir augimo galimybės. Sakau, tiek istorinių dalykų, tiek virsmo į civilizaciją. Sakau, vien televizijas, radijas, mobilus ryšys, internetas. Viskas įdomu, viską reikėjo išmokti. Ieškodami Wi-Fi trukdžių suradom labai plačiai juostį signalą, o jisai buvo pakabintas ant vaikiškos lovytės, kad tai sukelia papildomą tenais elektromagnetinį lauką. Taip, galbūt irgi padėjom jiem susiprasti, kad ne vien tik tai trukdžius kelia, bet ir mažinti artimoj aplinkoje tuos didelius laukus. Tai. Bet manau, kad laboratorija. Man tai buvo wow, kai paskyrė aukščiausių lygių, tai jau aš didesnio neatsimenu. Nes čia toks pasiekimas tarptautinis, jau pripažinimas mūsų. Tikrai laboratorija yra kažkas wow. Man labiausiai įsiminė Kijeve prieš Ženevos 2006 metų derybas. Kijevo posėdis, kuriame dalyvavo apie 16 valstybių, Skandinavijos, rytų Europos, ten susirinko arti 100 žmonių ir mes sukūrėm planą. Ir kai reikėjo jį pasirašyti, tai sutarėm, kad mes jo nepasirašom, o tai bus džentelmenų klubas, koks jis yra, toks ir bus. Pasitikėjimas svarbiausiai. Ir tas pasitikėjimo klausimas, jis ėjo paskui visą laiką. Sakyčiau, tas momentas, kai ryšio reguliavimo tarnyba ir mūsų interneto karštąją liniją priėmė InHope. Tai įvyko 2008 metais Dubline, InHope generalinėje asamblėjoje. Ir kai įėjom, visą salę atsistojusi plojo ir mes paskelbta, kad mes priimti į InHope. Tik pradėjus dirbti, aš 2 metais atėjau, 4 metais jau turėjo veikti nauja reguliavimo sistema. Tai yra, turėjom perkelti visą ES teisyną į mūsų teisę. Tai nebuvo žodžio palauk, visą galvą, tik atėjus teko nerti į naujus vandenis. Ir šitą iš karto supratau, kad nepasiteisino tas mano draugų sakymas, kad viešajam sektoriuje tik kavą geria, beje, kavos negeriu iki šiol. Gan buvo linksma, gan buvo įdomu ir taip, kaip kažkokiam spektakliui prabuvom. Tai iš tikrųjų ryšių reguliavimo tarnyba ir
kuria dalį taisyklių, o po to prižiūri, kaip būtų laikomasi jų, kad tas žaidimas vienintelėje smėlio dėžėje, jisai būtų teisingas ir vienodas visiems. Mes prižiūrim, kad telefonas, paštas, internetas veiktų sklandžiai ir tvarkingai. Įvardinam tokie kaip vaiduoklių gaudytojai, nes ieškom to, kas nematoma. Pirmiausia, sakyčiau, kad mūsų žinios ir ekspertizė, ekspertinės žinios tai skatina pažangą, skatina inovacijas ir aš tikiu, kad ekonomikos raidą, ekonomikos augimą. Kad chaoso nėra ryšiuose, kad viskas veikia, turi kaip laikrodis viskas veikia, kad žmogus paima telefoną, ryšys yra, įsijungia namie, kad yra internetą, viskas veikia. O mūsų darbas labai svarbus. Žiūrėkit, televizija atsirado, kiek programų atsirado. Žiūrit be visokio tenai virguliavimo. O kasdieninėme gyvenime žmonės skambina, jeigu kažkas tai atsitinka, skambina pagalbos. Kur skambina? Mums skambina. Veikla, kuri yra susijusi su vartotojų apsauga, tai jinai vienareikšmiškai yra orientuota į pagalbą ir į teisų užtikrinimą galutiniam paslaugų vartotojam. Tai kiekvienas, kuris naudojasi paslaugą, norėdamas gauti ją kokybišką, kad ir nežinodamas kartais, bet tai yra RRT darbo poveikyje jis ją gauna. Mes užtikrinam saugias, kokybiškas paslaugas visose mūsų reguliuojamose srityse. Ar tai būtų telefonas, internetas ar pašto paslauga. Vieninga rinka ir tą rinką turim prižiūrėti, kad neatsirastų įrenginių, kurie trikdo kitiems įrenginiams arba sukelia pavojų sveikatai. Nes dabar, kai atsirado jau 5G ir 6G jau toj bus, tai praktiškai tų siunčiamųjų antenų bus vos ne ant kiekvieno stulpo. Ir žmonės sunerime ir kai kurie labai prisibijo tų antenų ir tų laukų poveikio, tai mes kaip tik ir tikrinam, ar neviršia leistinų sveikatos normai ribų. Tai mes rūpinamės ir sprendžiame žmonių saugumo internete. Tai matyt, tai yra tikrai svarbu, padedam žmonėms spręsti problemas, su kuriuom jie susidera internete. Mes kiekvieną dieną padedam vartotojams, tai yra visai visuomeniai, tai tu turi galimybę pagerinti ryšį, išspręsti radio trukdžių problemas ir taip prisidėti prie visuomenės gerovės. Iš tikrųjų, būnant ryšių reguliavimo tarnyboje, atrodytų, kad ryšys yra tie telefonai, kur turim, kad greit paskambinam, paštai, siuntiniai ir taip toliau, bet man tikrai ryšys labiausiai asocijuojas tai, kad esant šalia nereikia ryšio priemonių. Man ryšys yra žmonės ir jau tik tai techninės priemonės jos padeda tą ryšį tarp žmonių užtikrinti. Tarp žmonių santykis kažkas yra žmogiškas ryšys ir yra informacijos šaltinis arba kaip susisiekimas su kitu žmogumi. Pakvypus kavai, iš visų šitų lubų plytelių pradėdavo lysti tarakonai. Užuodžia kvapą valendą. Dabar situacija yra atvirkštinė. Kai dingsta ryšys, iš visų kampų atslenka kolegos ir mes pasidarom kavos. Tai yra bendravimas, teisingesnis būtų žodis komunikacijos. Be ryšio negali, ryšys tarp žmonių. Yra santykis, o pats ryšys tai yra priemonė gal tam santykiui kurti labiau. Emocinis, psichologinis, fizinis, elektroninis ir kitoks. Žmonės. Vienareikšmiškai. Tarp žmonių ryšys. Turbūt didžiausia transformacija tikrai buvo tada, kai pasikeitė iš direktoriaus į tarybą. Tai tikrai pasijautė. Tai ir tas pokytis įvyko ne tik toj struktūroje, bet ir, manau, žmonių pasąmonėje šiek tiek. Ir atsirado tikrai kitas tas požiūris apskritai organizacijos kokybė, ta prasme, veiklos lygį, tai yra strategijos, bendras planavimas. Jaunystėje, sakykime, žiūrėjau jau fantastinius filmus ir tai sako, toli į ateitį 2020-ieji. Ir rodo išmaniuosius įrenginius, skraidančius tokius objektus. Ir aš dabar gyvenu
toj tolimoj ateity. Ir žinokit, viskas pasiteisino. Išmanus įrenginiai, aš juos sugebu naudotis ir dronai dar skraido. Juk mes nešnekam šią dieną apie fiksuotą telefoniją arba apie telefono būdelės. Lygiai taip pat pašte jau nešnekam apie laiškus arba apie pašto siuntimo dėžutės. Iš esmės pasikeitė, transformavosi rinka iš seniau buvusios tradicinės laiškų į labai konkurencingą siuntinių rinką. Man geriausia RRT transformacija atspindi 23 metai, kai balandžio mėnesį mus paskyrė Europos komisijos pirmininkė paskirtąją laboratoriją, tai oficialiai visa ryšio reguliavimo tarnyba tapo paskirtąją įstaigą. Jie dabar tarptautiniai, anksčiau tai buvom tik tai Lietuvos apimtyje dirbom, o dabar jau dirbam visai Europai. Tai toj vietoj maksimalistas, bet ir pirmininkė maksimalistė, tai palaikė, labai ačiū jai. Tikrai profesionali, gerbiama, matoma institucija. Ir aš manau, per visus sektorius tie pokyčiai buvo labai žymus ir ženklus. Valdyti radio dažnius tai reiškia valdyti išteklių. Dar nieks nebandė jų nevaldyti. Jeigu jų niekas nevaldytų, tikriausiai būtų kaip eismas kokioj tai Indijoje. Chaosas, kaip chaosas. Negalėtum nei vienos laidos žiūrėti, nes tai žmonės tam to pačio dažnio dirbtų. Nemažai chaoso būtų. Būtų chaosas, bent radio srity tai būtų kaip Italijoje. Kiekvienas atsikelia, įsijungia stotį ir ieško laisvą dažnį ir žiūri, kur galima dirbti. Pač, kas liečia ryšius, galėtų būti sutrikimų ir įvairiausių nusiskundimų. Tiesiog žmonės neturėtų kur eiti pasiskūsti ir nebūtų kas tos trikdžius šalina. O taip, tai būtų katastrofa. Iš viso, įsivaizduojat, aviacija visa, ten tūkstančiai dažnių, ore lėktuvai, palydovai. Būtų totalus chaosas. Būtų daug mažiau atsakomybės iš paslaugų teikėjo už savo paslaugą, kad tai internetas nebūtų vien tik, kad greitai vystomės, darom progresą, bet kad su tuo ateina ir atsakomybė, tai tą skaitmeninių paslaugų aktas ir pabrėžia. Kadangi viskas elektroninė erdvė yra persikėlę ir keliasi, tai be to reguliavimo čia neįmanoma būtų. Tiesiog nebūtų konkurencijos. Kai nėra konkurencijos, reiškia krovinių siuntėjam ir gavėjam nėra pasirinkimo, kuo vežti tuos krovinius. Jeigu tokio valdymo nebūtų, mano supratimu, būtų chaosas. Visi žaistų be taisyklių. Tai kaip baigtųsi, kad žino, kaip baigtųsi, bet tam mes ir esam, kad nemaišytumėm, kai žaidimas vyksta sąžiningai, įsikištumėm tada, kai yra kažkokie feilai. Tai šitą šiuo atveju tiek ginant vartotojų teisę, tiek užtikrinant konkurencinės sąlygas visiems. Sėkmė tai yra visi tie 25 metų. Mes per visą tą laiką išlaikėm nepriklausomumą, mes turim vieną geriausių ekspertinių bazių ir aš sakyčiau, mano nuomonė, kad mes esame viena profesionaliausių valstybės institucijų. Būtent, kad ką mes pasiekėm, ką mes padarėm ir kur mes dabar esam, tai yra ta 25 metų sėkmė. O tai, kad mes pradėjom nuo radio dažnių, o šiandien turim tokį spektrą reguliuojamų paslaugų, tai rodo, kad mes dirbam gerai. Gebėjimas išlikti moderniais, jausti pulsą, jausti rinką, ir būti naudingiems, tokia aš įžiūriu prasme ir savo paties, ir manau institucijos. Visuomenė pasitikė ir dėl to mes tiek turim, mes tiek vežam, mes tiek galim, tai čia yra mūsų turbūt didžiausia sėkmė tų visų 25 metų.